Sveikiname su jumis iš Utenos daugia funkcijo sporto centro, kuriame vietos Juventus bandys paneigti prienusį, bet argumentus kovoje dėl pergalės. Dmitrijus Tredvolas prieš kelis metus tapęs geriausiai kovojų su dėl kamuolių krepšininkų Izraelio lygoje. Žaidė Džordžijos universitete, persikėlė į Kolorado universitetą, sezoną nežaidė dėl raudonų marškinėlių taisyklės. Kalbant, Juve kuria atakas baudos aikštelėje ir Sargiūnas vienas iš dviejų. Matai. Antrą kartą įgyti dviženklį pranašumą šiose rungtynėse gali Utenos Juventus ir daro Martyno Gecevičiaus rungtynės. Tai taupimo režimas. Labai gražus terminas. Jotminas, baudos aikštelėje. Prieniškiai, bent jau Jarubauskas pasislinko į metantį Crawfordą. Kontratakoje Jarubauskas. Greituoji Vaitiškiai. Ir Vaitkus baudžia varžovus. Dar vienas. Pataiko tritaškius. 35% taiklumų. Tikrai neprastas taiklumas, o kalbant apie gerus metus. Metai ne tie, bet tiek erdvės turėjo Dimša. O Martynas Gecevičius tą situaciją paverčia. Minus 5. Po 18 rezultatyvių perdimų per rungtynes. Gecevičius pataiko dar vieną tritaškį, 16-asis jo pelnė 22 metimus. Kontratakoje Juve Skučas susižaidė su kamoliu prienų. Tik kontratakoje. Plius minus rodiklis yra plius 9 aukščiausias visoje komandoje. Trys kamuoliai nuimti, čia kontratakoje Einaras Stubutis. Vėl klysta prieniškiai varžovai. Minus 3. Pramestas kamuolys nesiek, neliečia, neplanko. Na, dabar galimybė Šulskiui. Ir ta galimybė naudojasi Vytas Šulskis. Tai rezultatyviausia atkarpa šiame kelinyje, šiame mače. Surinkę šiame kelinyje 29 taškus. Ir Traitas pagirtinai dirba gynyboje. Opa, su Fortūnos pagalba, Gecevičius pamautiniškių veiksmuose, nebėra žaidžiama iki galo. Raitas pataiso. Ir Rokas Gadiliauskas pelnos Juventuso pergalį ir tik 17% svečiams. Crawfordas, atsiprašau, Raitas iš toli pametimas. Koks metimas. Be Raitas iš eilutės, vėl plius 3 turi po komandos draugams, taip ir yra. Ir Skučas iš pakrepščio. Taip ir yra. Vaido pakrepščio. Per treniruotės. Vraitas iš aikštės vidurio. Utenos Juventusas atsilaiko ir iškovoja 14-ąją pergalę.